Tai aš sakau, labas vakaras, man labai miela, malonu jūs visas matyti, tiesiog truputėlį skauda širdis, nes pirmas mūsų susitikimas turbūt gyva diskusija, tokia gyva nuotolinė diskusija buvo, kai mes turėjom 40 dalyvių, šiandien yra 4 kartus mažiau beveik, tai nežinau, kame čia reikalas, ar iš tikrųjų sutrukdė tos Seime vykstančios diskusijos ir visi renginiai, kaip sakė, dar susidublevę. Ar iš tikrųjų kažkokios tai kitos priežastys, na, bet tikėkim, kad mes kokybiškai pasikalbėsim ir šitoje nebūsim ratelyje. Aš labai džiugiuosi, kad šiandien svečiuose mes turim Lietuvos savivaldybių asociacijos direktorę Romą Žakaitienę, kuris sutiko mūsų diskusijai dalyvauti. Taip pat pakvietėm Trakų miesto ex-merę, sakykim taip, ir dabar jau Lietuvos Respublikos Seimo narė. Atsiprašau, nu, taip, atsiprašau. Taip, toliau turim svečiuose Klaipėdos rajono Audronę patikslinti, vicemeretų, taip? Audronė? Girdžiu, taip, teisyklingai reiktų sakyti mero pavaduotoje. Mero pavaduotoje, tai va. Vicemerė, tai čia tas toksai taip. Ir dar turim vieną, kvietėm dar vieną diskusiją, sakykime, moterį, kuri 2019 metų savivaldybių rinkimuose liko antra ir turbūt dalį užleidot vietą merui vyrui. Ar teisingai aš žinau? Dalia turi būti, bet aš... Taip, Dalia. Tai kodėl dabar šitos mūsų pašnekovės tokios skirtingos? Dėl to, kad kaip ir matėt, mūsų tema turbūt yra apie tai, kaip jaučiasi moteris savivaldoje. Ir štai pavadinom savo diskusiją moteris savivaldoje, misija ne ar įmanoma. Temą diskusijai pasiūlė mūsų komiteto narė Vytautė, ačiū jai labai už tai. Ir turbūt tema yra vis tik tai aktuali dar iki pat šios dienos, nors, kaip ir sakoma, kad moteris Lietuvoje yra vienas iš labiausiai išsilavinusių Europos Sąjungoje, tačiau lyčių nelygybė politikoje ypatingai vis tik išlieka. Ir 2019 metais daugiau nei pusę metų Lietuva buvo vienintelė valstybė Europos Sąjungoje, kurioje visą ministrų kabinetą sudarė vien tik tai vyrai. O savivaldybių lygmenyje buvo atliktas tyrimas ir tas tyrimas parodė štai tokius dalykus, kad iš viso 2019 metais savivaldybių tarybas varžėsi 13732 kandidatai, tarp kurių buvo 54% vyrų, moterų 46%. Siekiančių mero posto pasiskirstimas pagal lytį buvo dar iškesnis. Iš 413 kandidatų daugiau kaip 3 ketvirčiai, tai yra 78% buvo vyrai. Ir įdomus pastebėjimas, kad nors tarp kandidatų buvo daugiau vyrų, tačiau rinkimus organizavo dažniausiai moteris. Ir jų rinkimų komisijose buvo 79,5%. Na, o pasibaigus rinkimams, suskaičiavus rezultatus, paaiškėjo vis tik tai, kad iš 60 savivaldybių merų išrinktos tik 5 moteris, 8%. Tai viena moterimi daugiau negu 2015 metų rinkimuose išrinktų merių. Reiškia, per 4 metus pokytis toksai, kad viena moterimi daugiau. O savivaldybių tarybose moterų procentas yra didesnis tik 4%. Tarp išrinktų tarybų narių 2019 metais buvo 29%, tai yra 424 moteris, o 2015 metais buvo 25%. Tai tokia turim realybę. Ir mes šiandien susitikom pasikalbėti, kasgi jūsų nuomonė lemia, kad realybė yra tokia ir ko trūksta, kad tų moterų savivaldoje atsirastų daugiau. Pradinis mūsų diskusijos pavadinimas buvo šiek tiek su tokia provokacinė gaidele, mes pavadinom ją moteris merė, moteris merė, lyderė ar savivaldybės papuošalas. Na ir iš tikrųjų gavom truputėlį pastabą, kad ne visai korektiškas tas mūsų diskusijos pavadinimas ir jis buvo pakeistas, bet misija turbūt tokia mūsų yra šiandien pasikalbėti. Tai ar protas, ar grožis lemia, kad moterimi būtų pasitikėta ir kad ji būtų išrinkta arba merė, arba savivaldybės taryba, ar ne? Ir kaip jai sekas toj konkurenciniai kovoj? Ar ta kova yra lygi, ar iš tikrųjų jinai yra lengva ta kova? Tai
pirmiausia, turbūt žodį aš ir suteiksiu gerbiamai Romai, gal ji galėtų pasidalinti savo išvalgom, nes vis tik tai jinai mato visas savivaldybės ir kaip jai atrodo, tai kodėl tokia situacija ir ko reikėtų, kad jinai truputėlį keistusi. Dėkuoju. Labas vakaras visoms, ačiū, kad pakvietėte šią diskusiją, nors čia jūs turi tokių gerų prelegenčių, kurios daug geriau už mane atsakys, kaip tas visas malonumas jaučiasi ir iš tikrųjų, ką tai reiškia. Savivaldoje panašiai kaip mokykloje. Visus sunkius darbus daro moteris, o vadovauja vyrai. Ta prasme, pasižiūrėkit, kiek yra daug mokyklų direktorių, kur yra tikrai mažytis procentas vyrų, vadovas yra vyras. Savivaldoje kažkaip keistai irgi ta situacija yra, nes moterų dirbančių savivaldybėse yra kur kas didesnis procentas negu vyrų. Bet yra moteris, kurios dirba skyriuose, kurios turi konkrečias pareigas, kurios atsako už tas rytis, kurios yra savivaldybėm pavestos ir kurios yra svarbios. Ir į tas lyderės iš tikrųjų ne vieni savivalda. Mes vis tik tai nesulaukiam tokio didelio noro ir tokių aktyvių moterų kandidatuoti, lygiai tas pats yra ir Seimo rinkimuose. Jeigu pasižiūrėtumėm pagal tai, kiek kandidatuoja, atrodytų ir nemažai, bet vis tik tai vyrus reitinguoja geriau. Vienmandatėse irgi, žinoma, yra išrinkta moterų, bet irgi ne tiek daug, daugiau vyrų renka. Ir matyt, čia apskritai tas lyderio įvaizdis ir tas mūsų tradicinis lietuviškas mąstymas. Kad vat, vyrai geriau susitvarko su visais darbais, jie yra tokie stabilūs, konkretūs, šeiminiški, jie už viską bus atsakingi. Nors šita versija yra absoliučiai neteisi ir ją tikrai galim paneigti, nes tos vadinamos lyderės, kurios yra išrenkamos, tai jos, žinokit, visos yra renkamos jau nebe pirmą kadenciją. Tarp moterų, kurios išrinktos merėmis kaip pirmą kadenciją, tai vienintelė Ausma Miškinienė, Lazdijų merė, kuri buvusi ir viceministrė žemės ūkio, jinai taip pirmą kadenciją. O visos kitos, ar tai būtų Širvintų Živilė Pinskuvienė, ar Nijolė Dirginčienė Birštone, ar Marija Rekst Vilniaus rajone, kuri renkama jau irgi kelintą kartą, ir mūsų Edita Rudelienė, taip pat tai buvo nebe pirmą kadenciją. Manau, kad kaip žiūri žmonės į tą vadinamą savivaldos lyderį. Žinot, jeigu taip paprastai ir kas yra savivalda. Savivalda yra tai, kaip kiekvienam žmogui yra patogu gyventi. Jam reikia apšviestų gatvių, jam reikia darželio, jam reikia geros mokyklos, jam reikia, kad laiku būtų šiukšlės išvežtos, kad už viską būtų mažos kainos ir kad jisai bet kada galėtų jaustis saugiai, gerai, patogiai gyvendamas vienoje ar kitoje savivaldybėje. Tai toks yra įsišaknyjęs tarsi įvaizdis, kad va čia tokie ūkiniai dalykai, gal vyras daugiau geriau su tuo tvarkysis. Manau, kad renka tas moteris, kurios aktyviai save rodo, dalyvauja, bendrauja su bendruomenė, yra charizmatiškos, sugeba žmogų suprasti, išklausyti ir priima pakankamai operatyviai sprendimus. Nes kai kurie vyrai, kurie yra išrenkami į savivaldos vadovus, merus, tai tikrai negražiai pasakysiu, bet aš labai stebiuos, kodėl, už ką, kur čia yra ta privilegija šito žmogaus, nes kai kurias savivaldybės, žinau, kur buvusi vicemerė yra daug stipresnė ir tikrai galėtų daug geriau duoti daugiau tai savo bendruomeniai ir ten esantiems gyventojams, bet gal mes pačios truputį esam tokios mažiau. Nu, ne tokios drąsios, ne tokios, atsiprašau, nelietuvišką žodį, naglos, ne tokios visą laiką einančios į tą pirmą liniją, rodančios, kad mes čia taip pat irgi galim. Tos, kurios yra aktyvesnės ir truputėlį drąsiau save teikia, parodo, jos dažniausiai ir sulaukia to pripažinimo. Tai matyt, kad šito trūksta. Antra, moteris, kaip ten bebūtų, nors ir labai jau čia mes visos daliname su vyrais visais darbais, tų darbų tikrai turi daug daugiau. Ir jų tas darbas, kuris atima ir savaitgalius, ir šeštadienį, ir sekmadienį, ir
ir po darbo kiek, va, pakalbės jums ir būsi merė, ir vicemerės, pasakys, kiek laiko atima tas vadovaujantis darbas, nes gali būti ne tik kažkas suplanuota, gali būti visokių netikėtų, labai staigių arba čia dalykų, kur privalai būti, kur privalai kažką daryti. Ir ta atsakomybė, jinai nepalieka nei dieną, nei naktį, nei per atostogas. Iš tikrųjų, tai yra tikrai, tikrai sudėtingas darbas. Bet aš čia nebandau tai primityviai pasakot, noriu pasakyti, kad moterų savivaldoje labai nori ir tarptautiniai įvairūs tarptautinės organizacijos. Vien kai kalbam apie savivaldybių ir regionų kongresą, kuris yra Europos taryboje, Strasbūre, mes delegaciją formuojam, yra labai labai griežtas reikalavimas, kad privalu, kad būtų 50% delegacijų vyrų, 50% moterų. Ir kartais yra taip sudėtinga surasti tas proporcijas. Mes daug laimingesni būtumėm, jeigu vidaus reikalų ministerija pakeistų taisyklės ir leistų į tas delegacijas deleguoti ne tik merės, bet ir vicemerės, nes mes mero pavaduotojas, teisingai sakant, turėtumėm jų daugiau ir galėtumėm lengviau tas delegacijas suformuoti. Ir kai mes turim tiek mažai merių, mes tikrai labai džiaugiamės, kad jos yra ovatimai, seimai išeina ar dar kažkur. Tikrai norėtųsi, kad jų būtų daugiau. Ir jeigu jų būtų daugiau, aš manyčiau, kad tas apskritai tie priimami mūsų visų sprendimai būtų labiau subalansuoti. Kaip ir visur reikia tam tikro lyčių santykio ir vyrų, ir moterų, ar tai būtų valdžia, ar tai centrinė valdžia, ar tai būtų ministerija, ar tai būtų savivaldybė, nes tai iš tikrųjų kažkaip geriau leidžia tuos visus dalykus spręsti, būnant visiems. Specialiai tikrai nesiruošiau, nieko labai stebuklingo nepasakysiu, bet noriu pasakyti, kad mes kaip asociacijos administracijos žmonės labai labai norim, kad būtų daugiau moterų merių. Nes yra darbas ir įvairiuose komitetuose. Ir yra tokie klausimai, kuriuos tikrai daug geriau, daug nuoširdžiau, daug įdėmiau atlieka moteris, todėl kad tie socialiniai dalykai, kurie priklauso savivaldai, jie yra be galo svarbus, švietimas. Ir tai yra tos funkcijos, kurios yra tikrai turi būti tinkamai gerai atstovaujamos. Ir kaip turim patirties, jeigu yra moteris vadovė tokio komiteto, mes galime tikrai daugiau pasiekti ir geriau suformuluoti tas vadinamas savivaldybinės pozicijas. Tai gal tiek trumpai, jeigu reikės, aišku, jeigu norėsit, atsakysiu, jeigu mokėsiu į kurį nors klausimą, o šiaip labai malonu dalyvauti jūsų renginį. Ačiū. Ačiū Jums labai, gerbiama Roma. Aš nežinau, aš tiesiog siūlyčiau gal truputėlį pasišniekėti visiems, o paskui visoms, nes vyrų kažkodėl nesulaukėme šiandien, matim, irgi per daug moterišką temą, o paskui tiesiog galėsim perėti prie klausimų. Tai aš žinau, kad vis tik tai iš charakterio su tokia biški provokatorė ir Jūs vis tik tai irgi paminėjo tą žodį, charizmatiškos moteris. Tai užsikabinusi už šito jūsų žodžio, bandau paprovokuoti Editą, kaip ji galvoja, ir iš tikrųjų tas grožis moteriškas prideda sunkioji konkurenciniai kovoji balui, ir yra lengviau tada laimėti prieš vyrus, ir kokia jos vis tik tai patirtis, gal gali Editą pasidalinti. Nes šiaip kalbu apie grožį ir apie charizmą, ne šiaip sau, turbūt tas mūsų visuomenėje sklandantis juokelis vis tik tai apie aukštą ir gražų jis yra. Ir vienas dalykas, o šiaip tikrai žinau, kad yra padaryti moksliniai tyrimai, kurių metu yra nustatyta, kad labai dažnai rinkėjai prieja prie urnų pasirenka būtent iš gražesnį, kaip sakykime, taip, kaip renkasi gražesnį kandidatą, galima taip sakyti, taip negražu sakyti, bet yra daryti tyrimai ir jie pagrindžia šitą teoriją. Tai va, Edita, kokia tavo patirtis? Tai labas vakaras dar kartelį visoms, smagu matyti. Čia taip klausiausi Romos ir taip teisingai visos mintys dėliojasi, o Daiva dėl to gražesnė, tai taip, gal renkasi gražesnė, bet kadangi daugiau balsuoja vis dėlto moteris Lietuvoje, tai matyti vis dėlto daugiau gražesnių vyrų išsirenka
į vadovaujamus postus ir, na, čia matyt, gal tos statistikos toks atsakymas. Tai šiaip tai tikrai nemanau, kad grožis ar išvaizda rinkimuose lemia. Ir kai dabar klausiausi, vat, Roma, kai sako, reikia būti moterim šiek tiek ambicingesniem, galbūt naglesniem kartais, tai matyt, kai man tie 34 metai buvo, tai turbūt buvau nagla, nes, na, dabar tai klausimas, ar eičiau ten, kur tuo metu ėjau. Bet tuo metu, na, buvau nagla, ambicinga ir tiesiog labai daug negalvojau. Na, tai vat to palinkėti ir reikėtų matyti visoms, paskui jau, kai atsiduri politikoje, tai, na, sunku kažkokį kitą kelią pasirinkti. O dar pasakysiu, taip pajuokaudama, prisiminiau savo, irgi, kai tik pradėjau dirbti, vieną pavyzdį. Tai čia palyginimui, kad Lietuvoje nėra taip blogai, turėjom, su turkais mes bendravom ir buvo atvežę turkų verslininkų į Lietuvą. Čia buvo jie net ne mūsų savivaldybės delegacija, o Lietuvos, čia su verslo rūmais, žodžiu, jie atvažiavo į Trakus, kaip ir aplankyti, na, ir jiems susitikimas su meru į programą buvo įrašytas. Nu, pas juos meras Baškan, niekas ten Edita Rudelienė, vyras ar moteris, nežino. Ir jie lipa visi iš autobuso, na, aš stoviu juos pasitinku ir jie visi dairosi, nu, kuriuo čia tas Baškan, kuriuo čia tas meras. Paskui, kai jau jiems pasakė, kad čia aš, tai, nu, tokie, mačiau, kaip visų akis ten pučiasi. Ir tada kiekvienas ėjo su manimi atskirai nusifotografuoti, su kaip su kažkokiu eksponatu. Tai Lietuvoje, nu, nėra taip, bet iš tiesų moterų, na, politikoje tikrai turime, manau, per mažai, bet aš šitoje vietoje, na, kaip išvelgiu matyti tos tokius stereotipus formuojamus vis dėlto dar nuo vaikystės. Ugdymo sistemoje, na, vis dėlto yra dar likę tie stereotipai, net kad moteris vis tiek labiau ten turi mėgsti prie puodų, mokytis virti, receptus daryti, o vyrams, na, daugiau kiti dalykai, tikslieji, kažkokie vadybiniai galbūt, na, tas vis dėlto dar yra, nors reikėtų tą išgyvendinti ir matyt, na, turėtų ypatingai būti, kaip tik merginoms skatinamas visas tas vadinamas team, kur būtų ir daugiau technologinių mokslų ir kompiuterinių mokslų, kad, na, nes tikrai labai daug yra jaunų moterų, jaunų merginų, kurios, na, manau, kad gali pasiekti daug daugiau, negu kad kartais jiems suteikia galimybės. Na, o taip, moteriai, kaip bebūtų, atsiranda šeima, vaikai. Nežinau, man kažkaip matyti gyvenime irgi pasisekė, kad pakankamai anksti vaikų susilaukiau, tai netrukdė karjerą paskui daryti taip ypatingai, bet, na, jeigu būtų visiškai maži ir tuo metu, kai, sakykime, 34 dar būčiau turėjusi, na, kokį ten 2 ar 3 metų vaiką, tai kaži, kai būčiau suderinusi karjerą visą su vaikų auklėjimu ir šeima, nes, nežinau, gal kiti merai moka pasiskirstyti kitaip laiką, bent jau man Trakuose, kai šventės renginiai, tai vasaros metu tai būdavo taip, kad praktiškai nė vieno savaitgalio laisvo neturi. Visą laiką užimti, o dar ir vakarai, ir politiniai susitikimai, ir visokie, na, kiti, tai tikrai, na, nėra paprasta. Nežinau, dar ką papildyti, nes Roma viską gražiai išdėstė, aš čia taip iš savo tokios trumpos ir patirties, tai gal kokių klausimų? Ačiū, Edita, bet iš tikrųjų, ar pavyzdžiui, per tuos metus, tu vis tik tai antrą kadenciją buvai pradėjusi, ar teko kada nors patirti labai, na, sakykime taip, neskanų spaudimą, ar ten kažkokių negražių vyriškų, sakykime, tokių žestų, nes, nu... Nesakyk, nu, kai pradėjau, aišku, eiti mėnesį tas pareigas, sakau, žinot, 34, na, beveik 5 metai, jauna, blondinė, nu, tai buvo tas stereotipas ir net po rajoną girdėjau, kad, na, ką čia ta mergaitė gali padaryti, kur mes čia nueisim, bet, na, tiesiog užsiimi poziciją, dirbi, neleidi lipti ant galvos ir, na, man atrodo, ir visai neblogai man sekėsi. Tai reiškia, grožio nepakenka, reikia dar ir vyriškų tų... Ne, grožio nepakenka. Reikia turėti ir vyriškos jėgos ir kažką dar tokio daugiau vyriško, ar ne?
Va, dalyvauja, kaip tik matau, mano dvi skyriaus narės, viena tarybos narė, kita seniūnė. Gal gali pasakyti, kokia ta mano bruožas, vyriški ar moteriški labiau? Aišku. Tai gal mes paskui joms suteiksim žodį. Ačiū, Edita. O kadangi yra Audronė, tai Audronė turbūt yra tas egzempliorius, kuri buvo per labai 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 mažą žingsnelį nuo mero pozicijos, ar ne, Audronė? Ir taip susiklosti, kad šiuo metu jinai yra mero patarėja. Tai vat... Pavaduotojai. Vicemerė, nu kalbėkim būtiškai, vicemerė. Nu tai vat aš pripratus, kad vicemerė, nes aš kažkaip pas mus rajone dar vis vicemerė, sakau, niekad nesakau, kad mero pavaduoto jau. Tai vat, tai Audra, man labai įdomu tavo pozicija ir vis tik tai, kaip tu pati jau teisi, kai tau liko visiškai nedaug ir tas pralaimėjimo skirstumas toks nedidelis, ar ne, ar nesužmežavo tada tavo blondiniškoj galveliai tokių minčių, kad nu vat, velnės, nu vat vyras man viską čia sutrūkdė, ne kas kitas, o vyras. Ir irgi truputėlį trumpai apie tą savo patirtį ir gal turi kažkokių tai išvalgų, ką galėtumėm mes daryti kaip moteris, kaip mes galėtumėm iš tikrųjų suvienyti jėgas, ką mes galėtumėm keisti. Galbūt iš tikrųjų čia yra, kaip sakė, vat ir savivaldybės tarybos narių, yra ir iš tikrųjų tikrai moterų aktyvių, kurios galbūt, nu, galbūt joms reikia kažkokį tai, nu, negaliu pasakyti, kas stebuklingą receptelį pasakyti, bet galbūt kartu kažkokį tai galim rasti sprendimą, kad vėlgi klausimas, kad gerbiama Roma yra socialdemokratė, socialdemokratai žinau, kad kvotas taiko, ar ne, ar tos kvotos gali pagelbėti? Aš abejoju, aš tiesiog, nu, truputėlį irgi provokuoju pasvarstyti, nes, nu, ar tikrai čia yra tos kvotos išeitis, ar būtų išeitis? Tai va, Audronė, kokia tavo nuomonė? Mano nuomonė apie kvotas, aš irgi žinau, ir ne viena partija tas kvotas taiko, man dabar net nepadaru sakyti, nes atėjus Editai į Seimą, neseniai pasižiūrėjau Seimo frakcijos liberalų nuotrauką, ir pažiūrėjau, dėve, dvi gražios tarp visų likusių. Tai taip, jo, kaip esam, taip ir atrodom. Ar nepamačiau šviesos tunelio gale, kai buvo 113 balsų skirtumas nuo mero kandidatūros, tos nuo pozicijos, nu, nepamačiau dėl to, kad iš tikrųjų ėjau neįkėdę. Aš esu labai komandos žmogus ir aš ėjau su komanda dėl idėjos, dėl pokyčių ir kitų dalykų, o nežinau, tai iš tikrųjų nemažai, gal vat ir Roma vat tame savo pasisakyme, gal truputėlį tą palietė taip subtiliai, nes nemaža dalis ir vyrų kandidatuojančių merus, jie kandidatuoja į kėdę, ne, nu, ta prasme, va čia tokia žigurėlis, čia toks žalias arba raudonas, ta prasme, bet nebūtinai tai yra dėl darbų, dėl idėjų, dėl kažkokių ten, sakykim, kitų esminių momentų, tai vat ko reikia žmonėms, ko ten gyventojams ir panašiai, ir galbūt tada ir atsiranda ta didžiulė trauma, kai čia neužsidega ta raudona, ta yra žalia lemputė, užsidega raudona. Man atveju, kadangi taip nebuvo, tai taip, aišku, tai nebuvo skanu, buvo labiau gal dėl komandos tas toksai, kad ai, vat, kaip čia truputėlį pritrūko, bet tai netrukdė daryti darbus taryboj. Tai tikrai netrukdė ir iš tikro mes pakankamai labai aktyviai darbavomės ir pasiekėm tikrai labai neblogų rezultatų ir be šitos kėdės, nes aš ką noriu pasakyti, nes aš matau va čia daug ir jaunų veidų, kad kartais nebūtinai ta kėdė yra esminis momentas, nes kai tu sieki rezultatų, tai čia gal labiau yra asmenybės klausimas. Aš dabar esu vicemerė ir kiek aš čia dabar girdžiu, tai irgi vėl keliu tokį juoką, nes yra čia moterų, kurios mane pažįsta, tai sakė, nu, tu tokia biški nenormali vicemerė, nes normali vicemerė skaito laikraščius ir veda komisijas arba komitetus. O aš, kadangi dar kūro infrastruktūrą, tai aš jau išmokau ir žinau ir visas frakcijas, ir lakstau į lakdą, ir dėlioju darbus, ir žodžiu, nu, veikiu veiklą, nes aš nemoku šiaip savo būti. Man reikia veiklos ir matyti rezultatą, tai tas yra toksai, ir čia tikriausiai yra asmenybės klausimas, dabar kodėl moteris daugiau ar mažiau. Dar žinot, kas yra, vat sakot, kodėl ten moteris ir vyrai. Aišku, yra kompetencija, bet ką aš noriu pasakyti, kodėl moteris užauga. Todėl, kad jos yra kruopštesnės ir jeigu jos neturi kompetencijos, jos mokinasi, ne? Labiau negu vyrai su visa pagarba. Vyras jau toksai, kaip toj dainuoj, mylėk mane, toks koks esu, ne? Ten tokia daina yra.
Kas mums nepadeda, tai šiuo atveju palaiko, bet nepadeda taip, kaip ir Edita minėjo, tikrai šeima, nes aš pati tą labiau politinį gyvenimą atėjau beveik 40-ties. O jeigu prisiminti savo 34, tai man kaip tik sūnui metai buvo ir aš dirbau pakankamai irgi labai įdomų darbą ir kaip mama po šiai dienai atsimenu tą negerą jausmą, kad labai apsidžiaugiau, kad sūnus pradėjo sėdėti ir kad aš jį galėsiu atvažiavus pas juristus po langais mašino sėdinėliai palikti. Tai po šiai dienai atsimenu, jam dabar 20. Tai tas iš tikrųjų kaip ir padeda, nepadeda, nes nu, mes tikrai turim daugiau tų pareigų ir atsakomybių negu vyrai. Ir kiek čia mūsų teisės aktai dabar apibrėžtų tuos tėvelių atostogas ir visus kitus dalykus. Dar ką aš noriu pasakyti, tai buvo paminėta trys merės, kurios jau yra ten trečia ar ketvirta kadencija, tai tikrai atėjo dar anuomet, kai nebuvo tiesioginiai merų rinkimai, bet savo darbų ir savo įdirbį iš tikrųjų parodė, kad yra labai atsakingi žmonės. Aš dabar dar matau tokią baimę ir tarp tarybos narių, kad tie vyresnieji kaip ir neleidžia užaugti gal, bet neauginam. Vat tų jaunų gražių moterų, gal ir joms neužtenka drąsos, arba gal mes per mažai dalinamės atsakomybėmis ir neauginam, ta prasme, neparodom, kad jos irgi gali, kad netgi tose tarpose tarp vaikučių ir kitų dalykų, kad ta prasme, jeigu tau tas įdomu ir tu sergi, būtent tokia veikla, kaip aš sakau, tai nu tą ir darai. Kodėl tų moterų daugiau galėtų būti, kaip ir sakė gerbiama Roma, taip, nes per moterį daugiau praeina sociumo, ne, tai yra ir vaikai, ir mokykla, ir darželis, ir daug dalykų, kitaip tariant, būtent ir taryboje, ir Seime, jos buvimas iš tikro būtų labiau sąžiningas ir teisingas, apriepiant sprendimus, nes mes tikrai akumuliuojam per save daug daugiau žinojimo, nes nu, mes patys suprantam, kad jeigu taryba susideda, kad ir savivaldos taryba iš 25 jaunų žmonių ar 27-35, tai tikriausiai tikėti sprendimo projektų, kurie liečia pensinio amžiaus žmonės, senjorus, nu, greičiausiai jų bus labai mažuma ir suvokimo apie ten kažkokius tai nuolydžius šaligatvėse bus labai mažuma. Tai ta prasme, mes turim turėti tą tokį iš tikro balansą. Mes negalim suasmeninti ten, kad vien moteris ar vien vyrai, bet balansas tikrai turi būti. O dėl tų kvotų, kaip čia ir klausėt, nu tai aš nežinau, iš tikro charizmos kvotom nepadengsit, aš galiu tai pasakyti. Na, arba yra, arba jos nėra, žinot. Tai jo, bet tas sąžiningas balsavimas, mes tikrai tą žinom, kad taip, mūsų gamtoj taip sutverta, kad mūsų tie alfos, kai reikia balsuoti, jie balsuoja už vyrus, nors ateina ir sako, kokia tu šauni, kokia tu protinga, kokia tu visokia, ir uždeda kryžiuką už Antaną. Nes jisai vat su kelnium kur, tai čia nežinau, galėčiau ilgai kalbėti, bet labai norėčiau tom jauno moterim pasakyti, ta prasme, gal mes čia kalbėdamos, nes ir Nijolė matau, tai irgi pareigose buvo taip, mūsų visi savaitgaliai, šeštadieniai, sekmadieniai po darbo, o Dieve, Dieve, Jėzus Marija, nuo virvelių karpimo iki po įstatymų dar kažkokio analizavimo, nes jeigu nori įgyti kompetencijas ir žinojimus, tam reikia skirti laiko. O į tarpus dar vis tiek tas bulves nuskust reikia. Taip, ir dulkės nuo lango nuvalyti. Tai, žinot, čia toks jau gyvenimas. Tai bet tikrai labai siūlyčiau pačiom irgi daugiau savy to pasitikėjimo ir į priekį merginos. Viskas. Ačiū labai, Audronė, iš tikrųjų labai visada man mėla labai tave klausytis, nes prie viso to, kad tu kalbi teisingai, tu dar kalbi labai emocionaliai, labai smagu iš tikrųjų. Tai va, ir kai tu sakei, iš tikrųjų, kada buvo paliesta ta tema, kad nu, yra merės, kurios yra trečia ir ketvirta kadencija, tai yra ir tokių patirčių, kur yra amžinieji merai. Ir man būnant opozicijoje, iš tikrųjų, yra tekę išgirsti tokį dalyką po panavus merui, kuris yra amžinasis meras pas mus, man teko išgirsti, dar taip nebuvo, tu pirma, išbūk tiek metų merė, tada tu drįsk nors pusę žodžio blogo apie jį sakyti. Tai iš tikro, tai mes dar susidurėm ir su tuo, kad, nu,
tas ilgas buvimas meru iš tikrųjų turbūt kokybės irgi ne visada prideda, nes žmogus pradeda kažkurių tai dalykų nebematyti, jisai apsikula ir galvoja, kad atrodo taip ir turi būti, o jeigu dar jis yra garbinamas, tai atrodo, kad čia visada jis ir bus garbinamas. Tai va, tai aš kažkaip tai galvoju, kad yra apie ką pamastyti ir moteris, kad kartais reikėtų tuos užsisėdėjusius keisti. Taip, va, Roma, prašau, Roma. Taip, Roma. Jo, išsijungiau mikrofoną. Aha. Aš ačiū labai trumpai, nes tikrai noriu to pasakyti. Tikrai yra amžinųjų merų, jie yra renkami, bet kiek mes turim amžinų Seimo narių? Jeigu jūs taip pabandytumėte įsivaizduoti ir pagalvoti, nes meras, netgi tas, kuris renkamas ten ketvirtą, jūsų, pavyzdžiui, Kęstutis Vaitukaitis yra renkamas, nežinau, nuo 93 metų ar, ir labai geras meras. Bet esmė yra tame, kad tie, kurie yra Seime jau nuo 90 metų ir visiškai, nu, tada pasidarai tikrai truputėlį pakilęs virš tos kasdienybės nebelabai suvokė. Bet aš norėčiau pasakyti dėl to klausimo dėl kvotų. Vis tik tai aš galvoju, kad kvotos yra labai gerai. Žinot kodėl? Todėl, kad taip jau yra buvę, kad aš nuo 96 buvau Seime, buvau 3 kadencijas, 12 metų, 2 vyriausybėse buvau. 2 kartus į Seimą buvau išrinkta pagal sąrašą, 1 kartą vienmandatėje, Radviliškyje. Bet esmė tame, kad jeigu visiškai nebūtų tų kvotų, tai aš manau, nesvarbu, kurią iš partijai ten priklausyčiau, nei už ką nebūtų pas mus paskirstama ten daugmaž tiek vyrų, tiek moterų, tiek vyrų, tiek moterų. Tarp vyrų atsiranda moterų. Reitingavimai, kai atsiranda, žinoma, reikia stipriai padirbėti pačiom, kad neišreitinguotų iš ketvirtos ar penktos į 30 vietą. Tai čia irgi yra reikalas. Bet esmė yra tame, kad tas, kaip čia pasakyti, kvota nieko neįpareigoja, tiesiog mūsų mylimus vyrus, kurie yra pripratę ir įsivaizduoja, kad jie vieninteliai yra valdžios viršūnė ir jie viską gali, nu, priverčia susimastyti ir vis tik tai dalį moterų įtraukti į tuos sąrašus. Ir tada atsiranda iš tų sąrašų ne absoliučiai visos, bet dalis moterų, kurios tikrai aktyviai dirba ir jos tampa labai gerom politikėm, labai stipriom. Jos gali tada kandidatuoti ir tuos tiesiogiai renkamus ir į merus, ar dar nežinau, į prezidentus. Bet esmė yra tame, kad jeigu yra tai pagal gerąjį susitarimą, tas teisingas posakis, bet jis irgi gali būti kvestionuojamas, kad viskas yra sudaroma pagal kompetenciją žmogaus pasiruošimą. Kartais labai sunku pasverti, kiek tos kompetencijos yra. Ir kai sudarytas sąrašas yra du vyrai viena moteris, du vyrai viena moteris, žinokit, atsiranda tokių, net neįsivaizdavai, kad tas žmogus galėjo būti toks aktyvus ir toks gabus, tiesiog jisai buvo kuklesnis, ramesnis. Ir dar žodis charizma. Tai nebūtinai pačios gražiausias makijažas ir puikiausia šukuosena. Charizma yra toks nuostabus dalykas, kad žmogus sugeba savo akimis, savo žodžiais, savo kalbėjimu pasidaryti be galo patrauklus. Tai va šito moteris mes tikrai turim ir daugelis turim, tik tai kažkaip neišnaudojam. Ačiū. Ačiū Jums, gerbiama Roma, bet vis tik tai man atrodo, kad nu, drąsos tai ypatingai mums trūksta. Drąsos ir gebėjimo vis tik tai iš tikrųjų drąsiai parodyt, kad aš čia esu ir žiūrėkit, gerbėmėjai, atkreipkit dėmesį, kad nu, šalia netuščia vieta, šalia stovi moteris. Tai šito mums labai trūksta. Tai kažkaip taip noris, kad irgi va, tas jaunas kolegės, kurios yra padrasinti, kad drąsiau eitų žingsnis po žingsnio. Na ir dalė, šiaip jo, čia ta patirtis irgi, kaip ir Audronės, ir ta pati, kad užleidi vietą merui vyrui ir gal kažkaip tai iš tikrųjų irgi savo įžvalgas apie tai. Labas vakaras. Na, aš dėliojausi savo mintis trupučiuką, galvoju, ką aš čia tokio pasakysiu, aš esu dabar tik tai direktorė. Ir viską pasakė realiai tai, apie ką aš kalbėjau, pradėjote Daivą apie tai, kiek yra savivaldybių, kiek yra moterų merų laimėjusių. Viską tiesiog pasakė Roma Žakaitinė, todėl kad mes kolegės, mes pedagogės, ją aš atsimenu, labai gerai atsimenu kaip švietimo ministrė, autoritetas.
Partijos, aišku, mūsų yra kitos, bet požiūriai ir į ūkdymą, ir į ūkdymo patį procesą į vaikus yra ko gero tie patys ir sutampantis. Na ir taip smagu klausytis, todėl kad mintis lygiai tos pačios. Tik aš užsikabinau dar už to pavadinimo pirmojo, kurį Daiva jūs parašėt, tai ta moteris lyderė ar košmena. Žinot, man susidėjo šitai iš to, kokia buvo pasiekmė ir ką aš pajutau ir ką gavau dalyvaudama rinkimuose, tai kad, ko gero, dėkim šitai, lyderė ir išvaizda. Moteriai tai yra labai labai aktualu ir pavyzdžiui, tu, jeigu ateisi apsmukusiam kelniam arba nukleiptais batais, tai taip pat bus pastebėta ir pasakyta, pažiūrėkit, kaip jinai atrodo. Ko gero, nuskanuoja mus iš kart nuo pirmo to užlipimo ant scenos ar atsistojus prieš auditoriją kalbėti, o vyrui yra tai atleidžiama. Aišku, mes norime to aukšto ir gražaus ar dar kažkokio, nes aš labai gerai atsimenu, kada Paulauskas liktai į Seimą ėjo ir reikėjo surinkti parašus, leisti jam ten dalyvauti, jeigu neklystų, tai tada tikrai pas mane atėjo su parašu ir aš pati pasakiau, o Jėzus, toks gražus vyras, kaip aš jums nepasirašysiu, tegul dalyvauja. Tai tokie, aišku, tai yra stereotipai. Ir kitas dalykas, man galbūt tai buvo savotiškas naujas iššūkis, kuriuos aš tikrai mėgstu. Ir tas dalyvavimas, kada partijos skyrius pasiūlė, buvo taip kažkaip ir netikėta. Aš galvojau, kad jie juokauja, bet tada, kai grįžau namo, vyras, aišku, su manim nesikalbėjo. Mėgojom nugarą susukę ir sakė, dar tau to betrūko, nes realiai kažkada, kai ėjau į konkursą į vienos mokyklos direktorės poziciją, tai grįžus namo paklausiu, su kuo aš ruošiuosi eiti, tai šeimyną atsisuko į mane ir pasakė, sako, taip ar taip tavęs namuose nėra, taip kad ar tu direktorė, ar tu pavaduotoja. Tiesiog eik, su merė buvo trupučiuką sunkiau ir nesikalbėjom gal kelias dienas, nes nu, vis tiek, sako, tu darai savo ir tu te pasiuntai, ir ko tu manęs klausi. Tai čia buvo vienas dalykas, bet kitas dalykas, čia buvo toks kaip ir savotiškas iššūkis, kada kalbam apie kvotas. Nes jau beveik visos partijos savo kandidatus buvo paskelbusios ir buvo vieni vyrai. Ir Kelmės rajono istorijoje, kad būtų moteris kandidatė į merus, to nebuvo. Ir iš pradžių ir visi laikraščiai viską labai gražiai rašė, kaip čia vienintelė bus, ir staigiai valstiečiai metė irgi savo kozirį, irgi iškėlė kandidatūrą moterį. Tai mes buvom dvi ir galbūt man buvo trupučiuką ir drąsiau, nes mūsų buvo kandidato ir 8 ir 9, dabar net neatsimenu. Ir jau labiau, kad visi vyrai buvo jau ne pirmą kartą kandidatavę ir tarybų nariai ir su labai didžiulė patirtimi. Tai mes tokios buvom dvi, nu, žiūrėjo mus kaip dvi vištas. Kur jūs čia išdrysote, lysti ir ko jūs čia siekiate. Na ir žinot, tada atsiranda tas toksai galbūt azartas, todėl kad tavim pasitikėjo pirmiausia tavo skyrius. Kitas dalykas, aš sutikčiau labai su Audronės pasakymu. Aš visiškai negalvojau apie tą kėdę, apie tą merystę, man buvo rajonas ir žmonės, nes aš 20 metų dirbu mokyklos pavaduotojo ūkdymui ir man visada buvo tas jaunimas, vaikai, dėl kurių tu atrodo darai viską, stengiasi, kad tik jiem būtų geriau. Tai noriu pasakyti, kad man metų tikrai ne 30 ir tas jaunimas baigęs buvę mano mokiniai, buvo didieji palaikytojai, tai man buvo tikrai smagu, kad mane palaikė jaunimas. Rungtis su meru, kuriam aš užkabinau regalijas 2015 metais ir kuris jau buvo pradėjęs dirbti dar merų, dar nebūnant tiesioginių merų rinkimų. Ir po to tu 19 metais eini su juo konkuruoti, taip kažkaip lygtai. Ir žinot, kitas dalykas, tai aš esu mokyklos direktorė, o jis man yra vadas, jis yra mano tiesioginis darbų vertintojas ir tarp kitko, aš jeigu reikia, tai turiu aš pasieiti su prašymais, prašyti ir pinigų mokyklai ir dar kažkokių tokių reikalų visko pasiei ir dabar aš einu su juo rungtis. Tai pirmiausia, kas man labai patiko ir aišku, tai pasakė vyras, ne mano vyras, o mūsų partijos skyriaus tada darbuvęs pirmininkas ir sako, tik tai vieno prašau, būk tolerantiška ir pagarbiai elkis. Nenuėk į tą turginį stilių, į tą turginį bendravimą, tegul būna ta kova graži.
Na ir ta kova tokia ir buvo graži, kad tiesiog tu stengiasi pateisinti žmonių pasitikėjimą, viltis. Aišku, atsirado noras, pradėjai skaityti literatūrą, pradėjai domėtis viskuo ir tada žinot, kas buvo smagiausia, kada tau pasakydavo tą patį geriausią komplimentą, ko gero ir Edita yra tai girdėjusi. Ir tai tas komplimentas buvo sakomas ir apie buvusią prezidentę Dalią Grybauskaitę. Ir kai pasakydavo, nu, ta moteris su kuo, reiškia, vis tiek mus turi sutapatinti su vyrais. Ir sako, kad galime ją pasitikėti ir jinai tegul eina. Na, aišku, pirmas turas taip kažkaip galvojau, kad tikrai nepraeisiu. Antras, nes buvo didelis skirtumas, o antrame turė jau rungėmės gana apylygiai ir aš labai džiaugiuosi, kad mane palaikė miestas. Aišku, ką ir gerbiama Roma sakė, tai taip, tai yra didelė partija, didelis palaikymas ir moterų ypatingai palaikymas. Aš tiesiog taip gal dabar bobiškai pasakysiu, kad mums kur yra sunkiau. Vyras, jisai dalyvauja vakarėliuose, pašokdina moteris, pakirkina, pašnekina ir jinai visada sakys, kad va, nu tas, žinai, koks fainas ir taip toliau. Nu ką aš dabar moteris? Nu, pabandysiu aš kokį vyrą ten pakirkinti ar dar kažką, tu jau pasakys, kas jinai tokia? Viskas, aišku, etiketė užkabinta, taip kad tu turi išlaikyti tą poziciją ir toj kovoj būti tokia. Nu ir nagla, ir drasi, ir pasitikinti, ir išsakanti visas savo pozicijas ir turėti minčių. Na ir sunkiausia yra tai, kad tu per tą kovą, ko gero pats jo didžiausias toksai atsiminimas ir skaudžiausias, kad aš tiek apie save sužinojau blogų dalykų, kad aš galvojau, dieve, kaip aš dar iš viso ant to žemės vaikštau. Ir svarbiausia, kad tai yra aš galvodau, kad draugą pažinsi tik nelaimiai, bet draugus gali pažinti ir rinkimų kovoje. Ir tada tie žmonės, kuriais aš labai pasitikėjau, bet va tada išlenda jau partijų spalvos. Tu ne tos spalvos, tu ne mūsų ir tada ant tavęs galima tiek drėbti ir sakyti, nors atrodo tiek bendradarbiauta, tiek kartu daryta, nu nieko, išsigrynini ir viskas yra smagu ir gerai. Ir tikrai džiaugiuosi, kad labai nedidelių skirtumų irgi pralaimėjau. Labai gražiai sugrįžau į kolektyvą, kuris sakė, o dieve brangus, ką mes be tavęs darysim, čia buvo geriausias įvertinimas, ko gero. Na ir dar vienas skaudi patirtis, tai kad du metus tikrai aš, ne du metus, gal pusantrų metų gana gerai atkentėjau už tai, kad aš išdrįsau eiti ir konkuruoti. Tai yra iš tikrųjų buvo sunku eiti ir tarybos posėdžius ir pristatinėti ataskaitą ir tu išgirsti ir tokio smerkimo ir tokio tada, nu tiesiog atsimuši į sieną. Taip, kad iš tikrųjų yra sunku, bet rizikuoti verta, nes jeigu tu turi viziją, tu nori kažko pasiekti, padaryti su žmonėmis ir kitas dalykas man dar yra, kas labai smagu, kad aš programą rašiau realiai pati, remdamasi su gyventojų išgirstais pasiūlymais, bendraudama su savo kolektyvo žmonėmis. Ir man buvo lengva galbūt apginti savo idėjas, jas išsakyti, todėl ir tu kalbi, pasitiki savim, tu esi garantuotas ir tu žinai, ko tu sieki. Taip kad tikrai buvo po to smagu, kada tai, ką aš buvau parašęs programai, po to taryba įtraukė į savo programą, kai kurias mano mintis, tai va čia, sakyčiau, didžiausias ir įvertinimas. Na ir kitas dalykas, tikrai palaikymo reikia. Reikia palaikymo iš šeimos, iš draugų. Nes nu, vienas laukia ne karys, bet moteriai tikrai yra sunku. Kadangi dabar mes mero neturim, jisai padirbo, kiek čia, pusantrų metų gal, yra nušalintas ir dabar vadovauja mero pavaduotojas. Na ir klausia, ar eitum, jeigu bus, žinokit, nežinau, ar aš eičiau. Antrą kartą ir pagalvoju, dieve, kaip man gerai savo darbe, kiek aš galiu daug padaryti ir jaučiu, kad žmonės džiaugiasi, vertino. Na ir tos juodosios technologijos dar kažkaip ir dabar dar trupučiukas skauda. Na, tai liktai tiek. Ačiū labai, Dalia. Klausiausi ir taip galvoju, vis tik tai vat, visų jūsų kalboj skambėjo drąsa, tolerancija,
Jo, tas toksai, kaip išdryso eiti, ar ne, kaip iš viso išdryso pakelt sparnus, nu, tai, tai va tas kažkaip tai. Ir tas, ką, ką paminėjo Audronė, kad vis tik tai vyresnieji neleidžia aukti, tai, tai, tai tokie va trys išgirdimai, ką aš išgirdau. Ir kadangi jūs visos pasisakėt, aš galvoju, kaip pas mus yra labai daug jaunų čia merginų, gal ir moterų, ir merginų. Galbūt iš tikrųjų jūs norit kažko tai paklausti kažkaip šitų mūsų diskusijos dalyvių. Galiu dar Daivą truputį apie tą neleidžia aukti ir man labai susisieja, kaip Roma sakė, kad vis dėlto savivaldybių administracijoje tai moterų yra žymiai daugiau negu, negu vyrų ir valstybės tarnautojų. Tai mano ta karjera prasidėjo, šiaip aš buvau na, valstybės tarnautoja, jaunimo reikalų koordinatorė. Ir kai dalyvavau savivaldos rinkimuose, na, matyt, irgi, kaip aš sakau, ta jaunoji karta užsiauginta per 7 metus jaunimas palaikė ir gavau mandatą, tai vyresnioji karta man labai sakė, a ko tu ten į tą tarybą, taigi valstybės tarnyboje dirbi, nu, maždaug ir sėdėk ten savo vietoj, tai, na, kartais tie sprendimai, nu, paskui, vat, man atrodo, kad, na, vis dėlto teisingi buvo, nes matyt, ir būčiau iki šiol sėdėjusi toj savo vietoj, na, valstybės tarnyboje, tai čia taip pat apie tai, kaip neleidžia aukti ir, ir vat, tas, kad vis dėlto atrodo dažnai, nu ir ten taip vyrų pasakymai buvo, kad nu, vat, jau valstybės tarnyba moteris turi, nu, tai tegul ir dirba savo toliau, ko jai dar ten į tą politiką. Ačiū, Edita. Šiaip tai aš tai dar vieną problemą matau, bet čia turbūt turėtų būti kitos mūsų diskusijos tema apie tai, kad kaip švietimo sistema iš tikrųjų ruošia tos jaunus žmonės, kad, jie, kad jiems iš tikrųjų nu, nereikėtų to leidžia, neleidžia ar ne, arba ten pasakymų, kaip jie drįsta augti, bet kad jie patys turėtų kažkokius tai pagrindus, kad jie žinotų vis tik tai su kuo ta politika valgoma ir, ir, ir kad jie gali tą daryti. Tai aš manau, kad čia turėtų vis tik tai ir mokyklos, ir švietimo pati sistema prisidėti prie šito, kad skatinti iš tikrųjų ir moterų dalyvavimą, ir jaunų žmonių dalyvavimą, bet nu, turbūt mes šiek tiek kitą kartą pakalbėsim. O dabar, kaip aš sakiau, gal kažkas tai turi klausimų. Galų gale, gal kažkas nori pasidalinti savo patirtim, nes iš tikrųjų yra ir Nijolė, aš matau, ir Asta yra, jos irgi yra dalyvavusios rinkimuose ir daugiau moterų. Gal tiesiog yra tikrai tokie momentai, pastebėjimai, kažką pasakyt, patart norit. Nes nu, kartais vat, nuskamba tokie perliukai, kuriuos galima būtų panaudoti kitais rinkimais. Tai dalinkitės, prašau. Audronė kelia ranką, tai paskui aš keliu žodžius. Tik tais dar trumpai apie tą švietimo sistemą iš tikrųjų, nors va čia ir turim gerbiamą direktorę, kiek supratau, rimtą žmogų iš švietimo sistemos ir buvusią ministrę švietimo. Tai iš tikrųjų gal tikrai dar trūksta truputėlį toj pačioj mūsų švietimo sistemai, ne tik tais tą Lietuvos himną per muzikos pamokas mokyti, ko dar beje nėra, o tik tais per literatūros. Bet ir truputėlį to politinio tokio dalyko daugiau įdėti dar viduriniai mokykloj. Nes tiesiog iš asmenės patirties, aš turiu 2 vaikus, mažyliui mano 20 metų, kas yra savivaldos tarybos nariai, tikrai žino, kas yra pozicija, opozicija, tikrai žino, ką veikia opozicija per tarybos posėdžius, nu aš įdėsiu tokį žodį smaginasi kartais, ypač jeigu turi iškalbingų žmonių ir panašiai, tai visai neseniai mes čia turėjom tokį posėdį ir mano sunus 20-metis pirmą kartą, nes yra transliacijos, ne viešos YouTube, peržiūrėjo tą posėdį. Oi, nes jis prieš tai galvojo, ką ta mama ten veikia, tam darbė, nes ar grįžta čia visokia ir supranti, dar ten reikalauja kojinę susirinkti, ar šiaip kažkokia tokia įdomi moteris. Tik kai perklausė tą posėdį, o ten dar buvo tokia replika ir apie mano asmenybę, kad su kojomis duris atsidaro, tai mano vaikai šeima, kurie mane pažįsta ir žino šitiek metų ir prie didžiausių, baisiausių situacijų, nu, dar niekada nedariau to. Artimiausiai aplinkoje, kur dažniausiai žmonės būna labiausiai atviri. Mama, sako, tu čia kažką ten veiki ir taip toliau. Tai paskui teko iš tikrųjų ilgokai pasakoti, kad, nu, kad tai nėra, kad tai ne viskas tam darbe, kad čia tokie pasitaiko momentai, bet jie baigėsi, bet yra ir tie gražus dalykai, kur tu matai rezultatą po to kažkokį ir panašiai. Bet tai bet kartais tiesiog gal trūksta, ar tarp jaunų politikų, ar ten kokie nors jaunųjų socialdemokratų, liberaliukų, ar ten dar kažkokie klubeliai, kurie galėtų ten nuo 14 metų ar panašiai tokie, kurie būtų labiau funkcionalūs. Aš pamenu vienu laikotarpiu, bet tikrai ne dabartiniu, bet čia gal ir pandemija,
savo duoda. Tai iš tikrųjų to tas vat, jaunimas, jisai toksai ideologinis renkasi, diskutuoja ir kažkaip po truputėlį važiuoja į priekį. Tai man labai visada širdį norisi aktyvinti va, tą procesą. Tai atsiprašau, kad čia jau įsiterpiau. Viskas gerai, ačiū, Audronė, už pasidalinimą. Dėl to jaunimo aktyvinimo, tai iš tikrųjų, vat, ir Editos būtų paskui įdomu nuomonė išklausyti ir Dalios, ir galbūt iš tikrųjų ir Asta turi savo nuomonę, irgi yra pedagogai ir kiti. Bet dabar Nijolė norėjo pasisakyti. Nijolė, atsiprašau, aš tavęs nepristačiau, bet pati gal. Nieko, aš jau irgi politikoje gan senai, dabar esu ketvirta kadencija tarybos narė ir dvi kadencijas esu dirbusi mero pavaduotoja. Tai, žinot, aš kai tą prisimenu savo tas pirmas dienas, sakykime, mero pavaduotojos pozicijai, tai aš turėjau tokį merą, kuriam moters šalia buvimas, tai jam kėlė siaubą ir jisai sakė, kaip gali moteris būti šalia jo ir dar jam kažką patarti. Tai ta pradžia, aš atsimenu, aš apie tai atėjau iš mokyklos, tai man buvo kažkas tai baisaus ir jūs įsivaizduokit, kiek tai reikėjo įrodyti savo darbą, kad tu tikrai gali būti šalia to vyro ir dirbti tą darbą, kurio jis įsivaizduoja, kad moteris tikrai negali. Ir viena tokia, kuris man visam gyvenimui prisiminė, atsimenu pradžia, jau čia aš susipažįstu su tais visais dokumentais, aišku, 5 valandą, aš jau čia dar iš to darbo jau išeiti, lyg tai kažkur šeima kviečia, aš jau su tais popieriais namo. O jis man skambina ir sako, kur tu esi? Sakau, namuose. Nu, bet jau buvo kokia 6 valanda vakar. Sakau, bet aš viską padariau, sakau, aš jau viską čia turiu visus to. Taip sako, palauk, namie tai tau reikia būti su šeima. Dirbti tu turi dirbti darbe ir čia jokių tau valandų negali būti, kad tu 17 valandų čia dabar susiruošiai ir išėjai. Aš, man žinokit, buvo kažkas tai košmariškas tos pirmos dienos ir tikrai labai ilgai, aš kokius 2 metus, kol aš susitarnavau jo pasitikėjimą, kad aš galiu būti šalia jo, kada jau jį išvedė anksčiau laiko, nebaigus kadencijas, tai tada ir mane taryba buvo paskyrusi ir tą mero pozicijoje, paskui jau kol rinkimai atėjo. Bet jis ką paskui pasakė, kad va, tu esi iš tų, kur esi komandos žmogus ir tu tikrai sugebi. Tai ką aš noriu pasakyti, kad moteriai užsitarnauti, tai yra daug, daug daugiau darbo reikia įdėti, daug daugiau pastangų ir to užsispyrimo. Ką aš norėčiau pasakyti, kodėl tų moterų yra mažiau, mano nuomonė. Kadangi moters nepalaiko. Daugiausia yra, taip sako, nu, kaip pavyzdžiui, dabar, kai aš ir rinkimuose, tai aš nežinau, kiek kartų ir į Seimą, ir į tą tarybą, aš į tarybą išėjau iš 3 rinkimų, o dabar 4 kadencija, tai įsivaizduojat, kiek aš jau čia dalyvausiu tų rinkimų. Ir jau visą laiką, kada ateido, sakyt, nu, moteris, palaikom vieną kitą ir jau tik tai šneki, ir atrodo, tos moteris sako, taip, reikia vieną kitą palaikyti, bet kai reikia balsuoti, jos vis tiek už gerą balsuoja. Gal, sakau, tai yra kažkokia vidinė moteriška konkurencija, gal kažkoks ir savotiškas yra pavydas, kad viena ar kita čia labiau gali kažkokią tai poziciją išsikovoti. Tai aš manyčiau, kažkada dar anksčiau, nu ne dabar, gal prieš kokį 10 metų buvo darytas toks tyrimas ir tame tyrime, aš atsimenu, buvo toks seminaras, tai ten buvo aiškinama, kad moters tikrai nepalaiko, kad daugiausia moteris balsuoja už vyrus, bet dabartiniu laikotarpiu tikrai šita pozicija keičiasi ir tai rodo ir statistika, ką mes dabar matom, kiek anksčiau būdavo moterų, kiek dabar jų. Ir su metais vis tiek ir Seimegi jų didėja tų moterų skaičius. Bet merginos ir mergelikės, kaip aš esu laiką sakau, tai dirbti reikia daugiau. Bet šio laikinė karta, aš dabar dirbu mokyklai direktoriaus pavaduotojo gimnazijai, pati švietimietė nuo pat pradžių, specialybė mano tokia, tai iš tikrųjų dabar jaunimas yra labiau pasitikinti savim, tikrai jis daugiau labiau žino, ko siekia ir politiniai, kad išsiauginti tą jauną žmogų, kuris domėtųsi politikui, tai labai yra neblogi tie, sakykime, jaunieji liberalai ir ne jaunieji kai kitų partijų, tie tos organizacijos, kurios tikrai būrė tos aktyvesnius vaikus į tą organizaciją, į tą veiklą. Ir aišku, tie, kurie mes dalyvaujam politikoje, tai ir mūsų vaikai dažniausiai domisi.
Nu, yra dalis, kuriem labai neįdomu, bet daugiausiai irgi tie mūsų vaikai ten dalyvauja. Tai tiek trumpai, ačiū. Ačiū, Nijolė, labai. Gal yra norinčių paklausti? Nematau pakeltų rankų, nematau norinčių. Žiūrėkit, ai, va, matau, Aušra. Taip, Aušra, prašau. Labas vakaras visoms, labai džiaugiuosi jūs visas matydama, džiaugiuosi jūsų pasiekimais, sveikinu Editą, papildžius moterų gretas Seime. Ir šiaip man labai asmeniškai įdomu, ar jūs turit moterį, politikę kaip idealą, kažkokį kaip į tą, ką orientuojatės, ką palaikot. Aušra, kam klausimas adresuotas ir visoms? Visoms. Tai gal tą pačią tvarką pradedam nuo Romos, tada Edita, tada... Ačiū, man sunku būtų atsakyti. Aš tik tai tikrai tokios konkrečios ne, bet vis tik tai po dviejų kadencijų buvusios mūsų moters prezidentės ir lygindama prieš tai ir po to atėjusius vyrus. Aš matau labai daug, žinokit, tokių, nu kaip, tokios stiprios asmenybės darbo metodų ir aš galvoju apie tai, kad jos buvimas prezidente labai daug kam atidarė, nu, tokius kelius moterims bandyti savo jėgas. Esmė ta, kad galbūt iš tikrųjų daugeliu įdalia buvo tokia, nu, per daug griežta, per daug kategoriška. Mes taip nuoširdžiai galiu pasakyti daug, kur matėme, kad atrodytų lankstesnis galėtų būti jos metodai darbo ir taip toliau. Ir jos tas įvaizdis moters politikės tokios stiprios, vėlgi vyrams vaizduoja, kad, nu ir kas, kad jinai moteris, jinai kaip vyras, jinai labai stipriai kaip vyras dirba. Bet iš kitos pusės jį parodė, kad ir moteris gali turėti labai stiprią poziciją, atstovauti, turėti pagarbą tarptautinių lygių, užtikrinti savo buvimą. Tik tai visiškai sutinku ir su Nijole, ir su ponė Dalia, ir su Audra, kad einant į politiką reikia nusiteikti, kad bus tikrai sunku. Ir neskaityti jokių komentarų nei Delfiuose, nei kituose socialiniuose tinkluose. Nesistengti kažkaip tai va tokiu būdu išsiaiškinti, ką žmonės galvoja, nes to purvo ir labai, labai negero purvo ir labai neteisingo ir labai kažkokio pikto pavidaus tikrai bus be galo daug. Ir kas keščiausia, moterims tokiom aktyvesnėms tai jo pila dar daugiau negu vyrams. Vyrams kažkaip, aš nežinau, ar jis netaip prikimpa prie jų, bet tiesiog jeigu moteris turi savo tokią stipresnę nuomonę, savo poziciją, tai ją dar labiau puola. Bet aš manyčiau, kad vis vien nereikia vengti to, o galvoti apie tai, kad mes nesam tokiose grupuotėse kaip vyrai. Vyrai tai medžiotojų klubai, tai sportiniai klubai, tai tabako ar cigarų klubai, jie visą laiką kažkokiose klubuose. Jie tradiciškai buvo visą laiką grupėse ir vieni kitus palaikė. Mums to palaikymo vienoms kitų truputėlį tikrai trūksta. Ir čia man visai nebesvarbu, kurioje mes ten partijoje esam, aš matau, kad moteris vis vien yra tokios lyg ir palaiko, šypsosi. O pasielgia visai kitaip, galbūt kartais net iš pavydo. Tai konkrečios politikės įvaizdžio neturiu, jo nesekiau, bet mačiau daug tokių vyrų, kurie man buvo pavyzdys siekti politinio tikslų ir ta prasme kažką siekti padaryti dėl to, dėl ko tu eini į tą politiką.
Ačiū labai prieš pradedant Editai. Aš tiesiog, va, man taip spontaniškai tokia mintis kilo. O sakykit, gal iš tikrųjų, kaip jums atrodo, gerbiama Roma, gal iš tikrųjų tie va, tokie va, moterų liberalių komitetas, moterų socialdemokračių komitetas, ar ne, gal jie gali daryti kažkokį pokytį, gal gali daryti kažką tai gero mūsų pačių ateities labui. Tai vienas toks pamąstymas, kokia jūsų nuomonė, ir kitas, galbūt iš tikrųjų pamiršus tos politinius, nu, sakykime, politinius skirtumus, gal būtų labai sveika inicijuoti bendrus komitetų susitikimus, pavyzdžiui, socialdemokračių moterų ar ne, ir liberalių, pasidaryti kažkokią panašią diskusiją kartu ir tada kalbėti jau labai konkrečiai, pasidėlioti, ką galėtų moteris nuveikti nacionaliniu netgi lygmeniu, galbūt nu, žemiau truputėlį, bet kažkokį tai nu, bendrą apšiuopiamą tikslą nusistatyti. Socdemės tai turi netgi moterų socialdemokračių sąjungą. Bet jūsų mintis, ponia Daiva, yra labai gera. Aš manyčiau, kad iš tikrųjų galima ne tai, kad tam tikras temas paėmus, diskutuoti, ko mes norėtumėm pasiekti. Aš tai vis prisimenu, kai Seime, kai mes dar seniai priminėjom lygių galimybių pirmąjį įstatymą. Ir tai buvo ir Melnikienė, ir liberalai, ir centristai, ir konservatorės. Mes buvom sudariusios tokią moterų tiesiog vos ne kaip komitetą ir dėl kai kurių įstatymų tarėmės. Ir įsivaizduokit, po tos vadinamos kadencijos 96-2000 daugiau nei karto to nebuvo. Netgi Seime tos moteris įvairių politinių partijų jos nesueina ir nepasikalba dėl tokių įstatymų, kurie yra be galo svarbus ir dėl šeimos, ir dėl vaikų, ir dėl mokyklos, ir dėl pensininkų, kur tikrai ne vien tai dabar, aš sakau, moteris pilnai gali kalbėti ir apie pačius, ir apie verslą, ir apie inovatyvius dalykus, kurie yra svarbus, apie labai labai daugą, bet kažkodėl taip nėra. Bet jūsų mintis yra labai įdomi ir aš manyčiau, kad tai reikėtų pabandyti kažkokią įdomią diskusiją įvairių politinių partijų sukviesti moteris. Ir pažiūrėta, kuo jau čia mes taip labai skiriamės. Aš dar tik vieną sakinį pasakysiu. Mes turim labai gerą tradiciją savivaldybių asociacijoje. Visi juokauja savivaldybių asociacijoje, mes neturim politinių partijų. Mes turim savivaldybių partiją. Mes žinom, ko savivaldybėm tuo metu reikia. Ir visi vienodai susėdė tą 20 merų valdyboje, nesvarbu, kuriai partijai jie priklauso, visi balsuoja ir siekia to paties tikslo. Tai vat, jeigu mes šią moteris biškį pasistengtumėm tarpusavyje, kad mūsų tikrai būtų daugiau. Nu, bet į renginį organizuojama, tai visada vis tiek važiuoja pagal partijas, irgi kvotos būna, kai būna savivaldybių asociacijų renginys rudenį, šventinis. Jūs turite omeny, ar ką, krivulės ar suvažiavimą? Krivulės. Oi, čia jau tikrai turėtų taip nebūti. Tarybos ten yra tam tikras skaičių duodam, jau čia jau jūsų vidaus matyti, aišku. Tai, va. Tai Edita, laukiam tavo apie asmenybės ir turbūt negalėtum atsakyti, kaip yra šiuo metu Seime, bet iš tikrųjų mintis tau galbūt deleguojama truputėlį tokia, kad vis tik tai pasižiūrėt, kaip ten Seime yra įmanoma, galbūt tom visom partijom moteris kartu susodinti ir pasikalbėti tais skaudžiais klausimais. Aš tai manau, kad tikrai nu, įmanoma, aišku, nepažįstu kol kas dar visų, bet na, manau, kad moteris iš vis... Va, ką ir Roma sakė, kad tikrai rastume bendrų temų ir yra apie ką kalbėtis ir galbūt mes esam šiek tiek netgi tolerantiškesnės ir ne tiek, kaip čia pasakyti, ne tiek užsiimt, kad kažkokia ambicinga pozicija ir kad čia būti, žinai, būtinai aukščiau už kitus. Nežinau, gal aš čia taip galvoju, gal moterų yra įvairių, bet manau, kad kalbėtis galima, o dar kas labai svarbu, kad na, tas padrasinimas ir pasikalbėjimas, nes to purvo, tų juodųjų technologijų tikrai yra daug ir na, kartais tiesiog išsikalbėti, nes, nu, žinot, grįžti ten namo, grįžti šeimą, nu, ten nesiskusi vien tik tai norisi, o kartais tas toksai, vat, kaip čia pasakyti, kad na, ne tai, kad pasiskusti, bet na, išsakyti, kokios yra problemos, kur yra skauda, na, manau, kad tikrai būtų na, visa, smagu ir visai... net labiau padrasintų dalyvauti toliau ir aktyviau ir kituose dalykuose, nors nežinau, kiek galėtum viešai ten labai dalintis viskuo, bet na, manau, kad galima po biškį užkurti tokį,
kaip čia pasakyti, moterų politikių klubą, gal kokį net ar kažką tai. O jeigu kalbant apie kas čia tie favoritai, tai nežinau, man iš vis kiek žiūriu, na, tos tokias jau pasaulio lyderės, sakykim, man visada Vokietijos kanclerė Merkel kažkaip imponuoja ir kartais taip, kai žiūri tarp ten kitų visų šalių prezidentų, visų ten Europos tuose susitikimuose, na, vis tiek pakankamai sudėtinga atstovėti tas tikras pozicijas, tai kažkaip vat, kartais irgi pagalvoju, kiek vat jai reikia to viso negatyvo ir heito iškesti, kad vis, bet kiek jau laiko irgi vat toj pozicijoje būna. Man labai patiko, kai buvo išrinktas Bidenas ir Kamilos Haris ir kalba ta jos inauguracinė tokia užkurianti ir labai palaikanti moteris, vat, kas negirdėjo, tai siūlau pasiklausyti, aišku, anglų kalba, bet na tokia, aišku, ten daugiau apie juodaodės moteris kalbama ten dar kitai, bet na vis tiek tema įdomi ir aišku, sutiksiu su Roma, kad matyt, iš vis politikoje mūsų Grybauskaitė, na, tikrai pakeitė šiek tiek visą moters politikės įvaizdį, nes, man atrodo, iki jos iš visi moteris, na, dar buvo blogesnis požiūris, paskui vis dėlto pamatė, kad ir šaliai gali vadovauti moteris, ir politikoje gali būti moteris, ir, man atrodo, tai, na, buvo tokia irgi paskata, na, dar labiau būti aktyvesnė moterim politikėm. O tą tokį dalinimąsi, tai tikrai labai paskatinčiau ir jeigu būtų įmanoma diskusijas, kad ir vat švietimo tema ar kažkokiam socialiniam temam, kur galėtume apsijungti tokį vat moterų, kažkokį padaryti skirtingų partijų atstovų debatus tai ar pokalbius, tai tikrai būtų smagu. Ačiū, Edita. Audronė. Čia toks kaip ratuko, ne, tas toksai... Tai gal tiesiog juokas. Jeigu atsakysiu su jumoru, tai per rinkiminę kampaniją čia pas mus vietinė žiniasklaida labai stengiasi su asmeninti, paieškoti panašaus įvaizdžio. Tai aišku, čia vieną kandidatą mes turėjom, kuris tikrai labai panašus į Šreką. Ten dėjo nuotraukas, kitą dėjo su vienu iš arabų šeichų, nes iš tikro labai panašumų. Tai mane sudėjo su Hillary Clinton dabar. Va. Tai paskui aš net atsidarius nuotrauką, žiūrėjau, galvoju, ar čia aš jau tikrai kur labai panaši. Iš to tokio tikrai neturiu aš asmeniškai vienos moters ir yra daug savybių, kur, kaip ir Edita sakė, ir Roma, kad ir buvusi prezidentė, iš tikrųjų užkūrė gal tą tokį truputėlį moters politikoje asmenybinį tą tokį failą, bet aišku, į to pačiu ir... Nu, ta žodis, kur pas apie vyrus, kur iš karto, jeigu yra tie, ne, nes, nu, va, ta moteris tokia, nu, Merkel irgi analogiškai pas ją irgi tas pats tokio vyriškumo akcento. Jeigu kalbėti apie moterį, nieko asmeniško ir nieko politiškai angažuoto, tai Lietuvos prasme, man toksai, gal Seimo pirmininkė buvusi Irena Degutienė, kuri man toksai, kaip ir politikės, nežinau, tų visų kompetencijų negaliu spręsti, bet kartu ir to moteriškumo šioks toks simbolis, tai yra toksai labiau moteriška moteris, kuri turi tą savo kumštį, bet jisai gal ne taip akivaizdžiai išreikštas, ta prasme, tai... Tai gal va toksai reiškėsi momentas, bet tikrai taip norisi gal iš kiekvieno žmogaus pasisemti kažkurios tai savybės, tikriausiai mes nei vienas nesam tobulas 100% ir nekopijuotinas 100% niekaip. Tai vienas galim tai kažką gero. Ten mačiau, iš karto čia tai yra klausimas, jeigu leisit, iš karto ir atsakysiu, kaip sekasi atsiriboti nuo šeimos darbe ar nuo darbo šeimoje, bet kaip ten sako, moteris kaip spinta, ne vyrai, tai kaip stalčiukai, jie atidarė stalčiuką medžioklę, pamedžiojo, uždarė, stalčiukas darbas uždarė, o moteris, jeigu lentynoje serga vaikas betvarkė, tai ir tam visam bendram, ne, ir labai iš tikrųjų mums yra sunkiau emociškai susitvarkyti, tai tikrai sunkiau. Sudėtinga ir šeimoje, ir namuose, tikrai irgi kaip Edita galiu pasidžiaugti, gal kad vaikai jau buvo praauginti, kaip pasukau tuo keliu, nes tikrai vakarai, savaitgalį ir daug kitų dalykų ten žmogus, kuris yra šalia, turi labai suprasti, ne? Labai mano tėvai daug perėjo to, nes aš buvau Klaipėdos miesto tarybos narė, tai ten yra didelė erdvė, supranta, ten 160 tūkstančių ir kai grįžti Klaipėdos rajoną, kur yra 60 arba į Gargždus, kur 14, kur visi tą jau pažįsta nuo vaikystės, tai
iš karto ir tėvam buvo labai daug va to visko, ko aš apie save nežinojau ir jie apie mane nežinojo. Tai visi tiek visko čia sužinojom, to negražių tų tokių dalykų, tai tą reikia va irgi sugebėti kažkaip pereiti. Nėra lengva, iš tikrųjų nėra lengva. Stengiasi dėliotis, labai pavydžiu tiem žmonėm, kurie sugeba pareiti 6 valandą, kažką užsukti ir atsukti kažką, nes aš atsisėdu vakarieniauti ir kažką veikiu ir man dukra sako, nu, pasikalbėjau su savim, nes aš kažką veikiu, o dar linksiu galvą ir ten perstumdau klausimus kažkokius, tai sunku. Man bent tai nėra lengva persijungti, tai tikrai atsakau į tą, bet stengiuosi, kitaip mane iš namų išvarytų. Ačiū, Audronė. Dalia. Aš klausiausi ir tikrai smagu, kad atrandam tų lyderių, bet galbūt prisimenant rinkiminės kovas, tai žinokit, ruošdamasi ir tiesiog save nuteikdama ar kaupdamasi, tai visada prieš akis mačiau Margaret Thatcher. Norėjau tapti tą tikrą ledinę ledį, kad nebūčiau impulsyvi, kad nebūčiau išbalansuota tokia, kad mintis galėčiau dėlioti trumpai, aiškiai ir be didelio streso ir emocijų. Na ir taip pat iškart pasakysiu, kad buvo dar ir vyras, kurio citatomis remiaus. Tai vėl kažkodėl, tai man Čerčilis buvo imponavo su savo pasakymais ir su savo posakiais, kurie žinomi visame pasaulyje. Na, o jeigu iš dabartinių politikų, taip, tai yra Dalia Grybauskaitė, tai pirmoji vietoje, nes man tikrai pasisekė, aš ją pažinau ne tik tai kaip prezidentė, dar kada jinai buvo komisarė, eurokomisarė, tiesiog su Europos komanda teko dalyvauti Briuselyje ir buvo toks galbūt tet susitikimas mūsų, pokalbis ir tada aš ją pamačiau visai kitokią ir mes ir oro uoste dar trupučiuką bendravom ir tu jauti, kad tai yra tikrai šiltas ir malodus žmogus ir kada tu po to ją žiūri, jau kada išlaikyti tą pusiausvyrą toj vyrų apsupti ir kada priimti tokius drastiškus sprendimus ir apsispręsti, tai galbūt sakyčiau, kad va čia tai tikra moteris, kuri yra už kadro ir nedarbe yra vienokia, o kada reikia priimti rimtus sprendimus yra kitokia. Tai čia lygiai taip, kaip ir pasakė Audronė. Grįžtu namo ir pirmiausia, tai dar iš senesnių laikų, kol vaikai buvo mažesni, jie žinojo, kad mama grįžta ir bent 15-20 minučių turi būti tyla. Ir tada buvo toksai kažkokia muilo opera, nežinau, kad aš taip po ją žiūrėdavau. Atseit žiūrėdavau, nes aš eidavau į atskirą kambarį ir eidavau tas televizorius, kažką kalbėdavau, aš tikrai nieko negirdėjau, nei tų izaurų, nei ten dar kažko, kas ten vyksta, bet tai buvo toks atsijungimas, poilsis. Ir tada tu grįžti į šeimą ir tada tu jau galbūt pradedi ir vakarinę ruošti ir mąstyti. O dabar yra lengviau, vaikų jau nėra, jie dideli išvykę, tai vyras įpratęs žino, kad reikia patylėti. Ir pagrindiniai streso nuėmėjai tai yra gyvūnai, tai šunis ir dabar žiūriu, vienas pradėjo loti. Taip, kad šitaip sekasi su šeima reguliuotis, o remtis lyderiais, tai žinokit, aš dabar labai dažnai stebiu Viktoriją mūsų ir galvoju, oi, kaip gaila, kad aš nežaidžiu šachmatais, nes labai taip atrodo, norėčiau susikoncentruoti, nebūti išbalansuota ir tas minčių dėliojimas atrodo taip ramiai, aš tokia biški iš karto dar jau taip pat iš karto pulo atsakyti, nors atsimenat, kaip mūsų mokė prieš rinkimus, kaip reikia pasiruošti kalbai, kad įkvėpti oro, pamastyti ir nepurlį tam žurnalistui iš karto atsakyti. Žinokit, aš klausimą pamirštu per tą laiką, jeigu aš pradu kvėpuoti. Man iš karto eina atsakymas ir tas galbūt emocionalumas kartais pakišakoja, nes tu pasakai to, ko nereikia ir paskui tavo tą sakinį, taip pat arba žodį kiti pasigauna. Taip, kad aišku, mes esam moteris ir labai, labai smagu turėti lyderius, jais sekti ir galbūt stengtis jų pavyzdžiui ir dirbti ir priimti sprendimus, bet vis tik tai mes kiekviena esame asmenybė. Ir galbūt tada to pačiu ir atsiranda ta charizma, nes mes jeigu būtumėm visos vienodos, nebebūtų žmonėms įdomu. Ir prie to pačio noriu pradėti tikrai, kad moteris mes rupužės, kokios mes bjaurios esam, mes viena kitos tikrai nepalaikom ir viena už kitą nebalsuojam. Nu, čia jau emocionaliai, bet tai yra tiesa ir gaila. Mes turim pasitikėti viena kitą.
Tai va tiek. Ačiū, Dalia. Iš tikrųjų, jeigu nebūtum pasakius šitos paskutinės frazės, prieš paskutinės turbūt, nes ta apie palaikymą buvo paskutinė, aš būčiau pasakius lygiai tą patį, kad, nu, vat, iš tikrųjų, jūs visos pasakėt, kad jūsų lyderiai, nu, nėra taip gražiai apmastyti, kad jūs iš tikrųjų taip sekat jais ir aklai sekat. Tai iš tikrųjų esat labai individualios ir turbūt tame individualume jūsų ir yra jūsų stiprybė, jūsų grožis ir iš tikrųjų jūs kiekviena savo srity esat pasiekusi kažką tokio, kas iš tikrųjų, kuo galima didžiuotis, kuo galima džiaugtis ir kaip sakau, tai yra individualumo dar irgi dalis šituose pasiekimuose. Čia klausimas, aš nežinau, ar dar reikėtų gilintis, kažkas dar net, matot, Romai yra klausimas, Editai ir Audroniai, Dalia jau atsakė, Audronė atsakė, tai vat Romai ir Editai, jeigu galima labai trumpai, ir aš tada norėčiau iš tikrųjų taupydama jūsų laiką bandyti, kad apibendrinimui mes nu kažką tokį, vat rastumėm kažkokį vieną sakinuką, kurį mes galėtumėm išsinešti šito susitikimo. Jo, labai norėtųsi labai kažką pozityvaus pasakyti, bet aš pasakysiu truputį tokį ne visai pozityvų dalyką. Kaip atsiriboji nuo tų visų problemų? Po 12 aktyvių metų ir ypatingai paskutinių politikos metų, tikrai labai sudėtingų, kai jau nebegali visiškai pasitraukė. Tai aš va, turiu pasakyti, kad labai svarbu šeimoje palaikymas. Labai svarbu, koks yra sutuoktinis. Labai svarbu, kokio amžiaus vaikai. Aš, kai pradėjau savo politinę veiklą, buvau išsituokusi, mano sūnus buvo visai nedidelis, aš buvau 40 metų, bet man padėjo mano buvusi uošvienė ir aš galėjau intensyviai dirbti, galėjau. Bet jeigu aš būčiau viena, aš niekada nebūčiau to dariusi, todėl kad tai beveik neįmanoma. Antra, kai vėliau jau ir sūnus užaugo, ir antra santoka, ir turi vyrą, kuris labai moraliai mane palaiko. Ir tai mačiau, kad visas tas sunkus svoris, kurį atsinešė iš ministerijos, iš tikrai daugiau iš ministerijos, iš vyriausybės, Seime gal tiek nebus daug krūvio, bet jis yra neapsakomai sunkus ir jeigu tavęs nepabuos, jeigu tavęs nesupras, jeigu tau nepasakys, kad viskas gerai, rytoj išmiegos ir bus viskas gerai, kai naktimis nebemiegi ir 4 valandą pabudęs galvoja apie darbus. Čia, žinokit, nei vienai, kurie aktyviai dirba, ar tu politikoje, ar ne politikoje, turbūt nėra svetima. Bet ir vis vien verta bandyti. Ir vis vien reikia eiti. Ir vis vien reikia kažką daryti. Todėl, kad yra kitoj pusėje tie vadinami pliusai. Išaugi. Supranti tą, ko niekada nebūtum supratęs. Ta socializacija tampa visiškai kitokia. Sutinki be galo daug įdomių žmonių, daug sužinai. Ir pačios tas augimas duoda naudos visiems, ir tavo šeimai, ir tavo vaikams, ir tavo aplinkai, ir tavo supratimui tokiam globaliam, dideliam. Todėl, nežiūrint visų sunkumų, aš siūlau jaunom moterim vis tik tai būti drąsiom. Niekas nesako, kad bandyti į pačią aukščiausią postą. Bandykim, nu pastumkim alkūnę tuos vyrus ir truputį parodykim, kad lygiai taip pat suprantam, galim, išmanom, o tada, kai užsigarantuojam savo jau atitinkamą vietą, tikrai jie pradeda mus gerbti. Pavyzdžiui, aš kai žiūriu mūsų asociacijoje 20 valdyboje ir yra kelios moteris, kokie jie vis tik tai mandagus, pagarbus, išklausantis, suprantantis, niekada nepamenkins moters merės vyrų kompanijoje, kuri visada yra didesnė. Mes tikrai tą jaučiame, o šiaip viskas po truputį keičiasi, mūsų mergaitės yra ne tik mokykloje gerai besimokančios, jos yra aktyvios, mūsų vyrukai irgi keičiasi ir jie tikrai supranta, kad ir buitis yra ne vien moters, o yra ir jo buitis, ir vaikus truputį kitaip pradeda jaunimas auginti. Taip kad moteris, jaunos moteris, jūsų labai labai reikia, nes be jūsų vyrai išsigims ir vėl bus tik tai klubai ir berniukų žaidimai. Taip, kad jūsų tikrai tam labai reikia. Ačiū, gerbiama Roma. Aš dar tada labai trumpai apie
pratesiu, kad irgi tą mintį, kad nepabandžius nesužinosi. Ir pavyzdžiui, ir mano atveju tas apsisprendimas, kai nu, atsitiko taip, kaip atsitiko, kad ar likti merę ir vieni sakė taip, kiti, ar kiti, kad tai tiesiai man, patarėjų buvo daug, aišku, savaitgalį turėjau pakankamai tokį sunku, bet nu, nepabandžius nesužinosi ir kaip aš galvoju matyti visą laiką, jeigu būčiau priėmusi sprendimą likti, na tai būčiau likusi, tikrai mero pozicija yra gera pozicija, bet matyt, užklupus vieniem ar kitiem nesklandumam visą laiką galvočiau, kad nu va, reikėjo eiti, reikėjo pabandyti ir kiekvieną kartą matyti tą mintis būtų kirbėjusi, nežinau, gal iki kažkurio laiko, gal ir visą gyvenimą, kad vat neišnaudojau galimybės, nepabandžiau. Tai visada, jeigu yra galimybė, reikia pabandyti. Ar man pavyksta atsiriboti nuo problemų darbų? Ne. Nežinau, kaip kitom pavyksta, aš tai kažkokia išprotėjusi esu. Na, jeigu ryte, kai maudus arba dar bėgioju, tai ten gal į tą telefoną nežiūriu, o šiaip tai man visą laiką man ir komentarus skaitau, ir žiūriu, nors šiaip tai reikėtų to nedaryti, bet skaitau, ne Delfyje, ne kažkur, bet tose socialiniuose tinkluose kažkaip. Aš visada pasakysiu taip pavydžiu, taip merams, ir aš kartais klausiu tų senbuvių, sakau, kaip buvo tada, kai nebuvo tų visokių socialinių tinklų, mobilių telefonų, ką jūs veikia, ta prasme, nu, ką jums ten laukdavot, kol faksą atsiunčia, nes dabar tai kažkoks tas informacijos srautas, na, toks didelis čia laiškų krūva, čia Facebookas nenutildamas, tave ten tagina dėl kiekvienos dobės ar sutrūkusio vamzdžio, ir aš, nu, tai sako, jo, sako, sėdėdavo, nu, laukdavom fakso, nu, būdavo kitaip, nu, o dabar tai tas, sakau, tas informacijos srautas toks didžiulis, bet tikrai, na, bandyti verta, nes dabar, vat, na, man kas, aišku, čia viskas kitaip, bet dabar Seime, bet, na, man vėl kitas naujas iššūkis, ir kai aš sakau, kad kiekvienas iššūkis ar tas išėjimas iš komforto zonos, kaip pakeitė aplinką, tai matyt, verčia žmonės tobulėti. Šiek tiek pasikeisti, naujos pažintys, nauja socializacija, nauji kažkokie tai atradimai. Kaip bus toliau, ar nesigailėsiu, kad, sakykime, iškeičiau mero poziciją, matyt, irgi laikas atsakys, bet, na, tiesiog aš visada sakau, kad jeigu yra galimybė, tai reikia bandyti. O ar gyvenote politiką, kai ar vedė idėją, tai, nežinau, aš jau dabar kaip apie save galvoju, nuo 2003 metų buvau savivaldybė, tai man atrodo, kad jau praktiškai ten tos politikos visą laiką buvo, nes ten pas mus būdavo perversmai, nuolatiniai žmonių atleidimai, tai kažkaip man, na, man visa ta savivalda visada su politika asocijuojasi ypatingai ir matyti, taip jau buvo tas mano kelias nuo pat pradžių. Ačiū, Edita. Aš iš tikrųjų, žinokit, pasijutau taip, kaip geroj draugių kompanijoje sėdėdama pasiemus taurę vyno. Ir ta mūsų diskusija gavosi tokia labai, labai šilta, tokia labai, sakyčiau, visiškai nei politiška, nei aštri, jin daugiau tokio būtinio lygmens, bet pabaigai man vis tiek kažkaip labai norėtųsi išlaužti, išprovokuoti, gal tiesiog visos bendrai, ką būtų galima, nors vieną sakinį kažkaip, jeigu suformuluotumėm, ką būtų galima keisti šitoj srityje, tai aš manau, mes nu, būtumėm padarę didelį žingsnelį į priekį. Pabaigai. Nu, gal kažkas, kažkaip, vat, nu... Nu, vat, daugiau kalbėtis, vat, kad girdėtų jaunos partietės, kad galima čia toj politikoje dalyvauti ir galima pasiekti tam tikrų tikslų. Man atrodo, na, kaip aš sakiau, kad mūsų, jeigu prezidentė, sakykime, atvėrė daugiau kelią moterims į politiką, į valdžią, tai, na, kiekvienas, vat, toks pokalbis, na, vis tiek kažkur kirba paskui mintį, kad, na, vat, O gal, na, žinot, nepaprovokuosi, tai nesigaus. Aš irgi norėčiau papildyti. Tiesiog apie tai, kad kaip suaktyvinti galbūt jaunas merginas arba moteris dalyvauti politikoje, arba bent jau pačiuose rinkimuose labiau eiti su šeima ir tikrai balsuoti. Tai sakė šitaip, žinot, direktorė, visai gerai, kad jūs į tą politiką ėjot, nes mes kada susėsdavom kavą gerti, tai paprasčiausiai visada būdavo klausimai. Tai sakė, žinokit, kaip perpratom rinkimus į Seimą, kaip viskas aišku, čia sako, kaip suprantama, kaip viskas pasidarė aišku, kaip į tarybą čia patenkama, kaip tie rinkimai visi vyksta ir sako, toks pagauna azartas ir net keista, kaip galėtų neiti balsuoti. Toks tiesiog, nu, kaip ir dabar, vat, mes už Euroviziją už rūp sergame, ar ne? Edita, tarp kitko komplimentai jums už jūsų kostiumėlį superinį.
Jo, jau ten buvo kataloginis, aš sakiau, tikrai paleisiu per Facebooką, pasidalinsiu ir 100 laikų reikia pridėti, nes nu, labai gražiai tarp tų mėlynų vyrų atrodyti ir viena dar labiau gražiau. Tai va, tai tiesiog taip, kad jau su moterim, mums su moterim reikia bendrauti ir tada ir jos tikrai įsitrauks į tas veiklas ir kad paskatinti jaunas moteris, tai būtinai reikia ir tikrai dalyvaukite ir gana tiem vyrams mums ant randus sėdėti. Nes aš tai sakau, kad moteris visada, ką, mes val piniginę turim savo namuose, taip, ir taip, kaip, sakykime, ateini į valdžią ir tu turi kokias tai poziciją, užimi pareigas, tu toj piniginiai šeimininkai, valdiškui piniginiai šeimininkauk taip kaip savo ir ta prasme spręsk, mąstyk, kur išleisti ar ne, nes mes visada žinom ir mastom, kad turi būti pavalgyti namuose normaliai ir taip pat lygiai spręsk ir valdiškus reikalus. Vyram jiem kažkaip viskas lengviau, ar ne? Taip, kad aš sakau, mes esam kaklas tas stiprus, gana mums būti kaklu, reikia būti ir rimta galva. Darbuokime, sėkmės visom. Ačiū, matau pakeltą ranką ir tuo pačiu Aušra turi pasiūlymą, ar jūs nieko prieš, kad mes padarytumėm bendrą nuotrauką ir paskui galbūt kažką dar ir parašytumėm ir pasidalintumėm apie tai, ką mes apibendrinę apie tai, ką mes šiandien kalbėjom. Ar sutinkat? Tai gerai, tai Aušra, jeigu gali padaryk nuotrauką, mes čia pasipudruosim lupytės, nosytės ir viską pasidarysim, o tuo metu dar ir klausimo išklausysim. Vaida, prašau. Aš matau pakeltą ranką. Ar jie... tai Vilma, aš esu ta Editos skyriaus, trakų skyriaus narė. Aš tik norėjau apie tą palaikymą pasakyti, kur sakėt, kad vis tik tai moteris moterų nepalaiko. Tai aš truputį norėčiau paneigti šitą faktą, todėl kad mes eidami ir agituodami už Editą tiek Seimo rinkimuose, tiek savivaldos rinkimuose, net buvom iškomunikavę tokią agitaciją, kad o kas, jeigu ne moteris, iš tikrųjų sutvarkys, padarys, pasirūpins. Tai mes, žinokit, turėjome Editą kaip įrodymą iš praeitos kadencijos ir nu šitą kortą mušėm ir, žinokit, labai daug palaikymo turėjom iš moterų. Tai aš nemanau, kad vis tik tai nepalaiko. Tai tiek. Ačiū Vilma, jo, mano skyriaus moteris mane tikrai palaiko, ar pasiskūsti, ar pasiguosti, ar kartais ir prie vyno pasėdėti, kai jau reikia, tai tikrai. Aušra, kaip reikalai su tą nuotrauką? Tai aš siūlau susitarti, kad skaičiuoju ir darom bendrą. Gerai. Su skaičiu 3 darysim. Gerai. 2, 3. Turim 1. Tuo minutėlę. Žiūr, ar visos atsimerkusios. Gerai. Ir padarom dar vieną apsidraudimą. 1, 2, 3, šypsomės. Ačiū jums. Aš sakau irgi didelį ačiū gerbiamai Romai, didelis ačiū Editai, Daliai ir Audroniai. Ir nežinau, jeigu klausimų nebeturit, gal tiesiog galim skirstytis, taupau jūsų laiką. Sakau, važiuojam pas šeimas. Jo, važiuojam pas šeimas, nes aš irgi dar darbę sėdžiu. Linkiu visoms gražaus vakaro, linkiu iš tikrųjų daryti karjerą. Karjerą gerąją prasme, karjerą ne tą, kur, kaip sako, vat lipa, daro karjerą, lipa per galvas. Tikrai nelinkiu lipti per galvas, bet pasisemti stiprybės už to šiandieninio pokalbio ir iš tikrųjų eiti į priekį, kelt nosį, kelt galvą, kelt visus privalumus, kaip sako, aukštuosius, ten turim du aukštuosius išsilavinimus, tai tuos du aukštuosius privalumus ir išsilavinimus kelt į priekį ir eiti. Nes tikrai tos moterų lyderystės labai labai trūksta ir linkiu nepasiduoti ir
Ne visai turbūt dėl to, kad mes esam papuošalai, dėl to, kad mes turim puošti pasaulį, bet dėl to, kad mes tikrai turim pakankamai kompetencijų, mes esam tikrai ambicingos, mes esam protingos ir mes galim daug ko pasiekti. Tai tikrai su ta gaida leiskit pabaigti ir padėkoti visoms, kad dalyvavot, kad skyrėt va šitą vakarą pasišnekėjimui. Ačiū labai visoms. Ačiū Daiva už tokį pokalbį organizavimą. Ačiū, ačiū labai. Ačiū, gražaus vakaro. Gražaus vakaro. Ačiū labai, viso gero. Viso gero.